Labas vakaras, mėly Lietuvos ryto televizijos žiūrovai. Nuoga tiesa ir vėl jūsų televizoriuose ir vėl tiesioginėme eteryje. Per tą mėnesį, kol nesimatėme, pačiais didžiausiais nevykėliais tikriausiai turėjo pasijūsti sinoptikai ir sociologai, kurie vieni niekaip negalėjo atspėti orų, o kiti prašovė palaidoje Saulius Skvernelį. Pasakė, kad jau šitas tai niekada nebeatsikels. Staigus reitingo šuolis ir zli oponentų reakcija pasako daug, kad tų suirzusių yra pakankamai daug. Net prezidentė pasakė, kad štai, matote, nuvažiavo į Izraelį ir neapsilankė Palestinoje. Daugiau blogo padarė negu gero. Irgi suirzusi. O Ramūnas Karbauskis siūlo ne tik Skvernelį. Jis leidžia suprasti, kad balsavusi už jį dar priedo už dyką. Nereikės net balsuoti. Gaus Visvaldą Matijošaitį. Ar susigundysim šitom artėjančiom neįliniam pavasariniam kalėdom? Ar ir kuo tai mums atsiruks? Štai klausimas diskusijai, ir į kurią aš labai kviečiu jūs visus dalyvauti, kuo daugiau, todėl kad mes ilgai nesimatėm. Aš jūsų labai pasilgau, noriu girdėti jūsų balsus, taigi skambinkite, reikškite savo nuomonę, o tie, kurie nedrįs skambinti, tai balsuokite. Klausimas balsavimui yra toksai, ar pritarėte Karbauskiui, kad prezidento rinkimus laimės jo pasiūlytas kandidatas. Pone Paudokai, pavadinote Skvernelį neoliberalu ir autokratu. Kokią jūs prognozuojate Lietuvai ateitį su Skverneliu? Jeigu taip įvyktų ir jisai laimėtų, jisai turi didelių šansų. Tikriausiai. Iš tiesų, Saulius Skvernelis kaip lyderis yra tvirtas, yra ryštingas kaip asmenybė, bet ta jo patirtis, darbinė patirtis, iš kurios jisai atkeliauja, suformuoja natūralų žmoguje tam tikras darbo vertybinės, sakykime, nuostatas ir šitoje vietoje tai nėra lengva užduotis, jeigu kalbant apie prezidento postą. Ir natūralu mes tą matom ir vyriausybės kontekste, kad iš tiesų, kalbant apie tą pačią suburtą komandą ir apie vertybių atitikimą to, ko tikisi Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos, rinkėjas, labai stipriai kartais nesutampa. Tai vat šitoj vietoj tikėtis, norėtųsi tikėtis, kad komanda būtų kitokia, negu yra dabar, nes iš tikrųjų dabartinėje komandoje, kaip ir buvo publikuota jūsų Lietuvos ryto dienraštyje, atklaro tik tai kolega Skirmantas Malinauskas yra vienas iš tų nedaugelio žmonių, kurie didžiąją savo karjeros dalį nebuvo ištikimi savo vertybėmis ir dalyvavimo konservatorių žmonės. Tai ar tarp paimkim vicekanclerį Deividą Matulionį, jisai buvo Kubiliaus vyriausybės kancleris, ar vieną iš pagrindinių patarėjų Arnoldą Pikdžirnį, jisai buvo jaunųjų konservatorių vadovas. Tai iš tiesų tai rodo, kad vat, vien tik tai tas žmonių pasirinkimas kartais gali atvesti tiek prie klaidų, tiek prie mūsų rinkiminės programos neįgyvendinimo. Ir tada kyla problemos. Buvo konservatorius ir nieko dabar jau. Atšoko ir atšoko. Kam nieko? Jie ir jam. Bet tai jūs norit pasakyti, kad mes balsuodami už Skvernelį iš tikrųjų atvesime į valdžią daug konservatorių? Jūs tą norit pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad iš tiesų vat, šioje vietoje matom labai svarbu tokį kaip ir netitikimą. Mes kaip ir norėtume deklaruoti, kad tai yra ta asmenybė, kuri turėtų atstovauti tiems žmonėms, kurie, vadinkim, nėra tokioje, sakykime, geroje padėtyje materialinėje mūsų šalyje ir kad būtų mažinama socialinė atskirtis ir kiti dalykai, bet vyriausybės sprendimai priimti per šitos 2,5 metų labai mažai atliepia tuos lūkesčius. Ir šitoj vietoj tikrai yra tam tikra problema, nes mes matėm situaciją su švietimu ir nemokamų mokslų pirmakursiams, mes matom problemas socialinėje apsaugoje, bet tie sprendimai primena daugeliu aspektų būtent liberalią paradigmą, bet ne būtent ta, kas buvo žadėta. Tai yra tam tikra problema ir iššūkis. Ačiū labai. Skirmantai, buvo pažadėtas ir užsiminta labai rimtai apie tai, kad Matijošaitis, kaip vienas iš tų, kurie galimai užims premjero postą, jeigu tauta pasirinks Skvernelį. O Matijošaitis žino, su juo kalbėta, nes jisai tyli kaip kapas tuo klausimu. Aš nebijoju, kad tikrai su Visvaldu bendraujama yra nuolat įvairiais klausimais, vien dėl to, kad yra viena didžiausių Lietuvos miestų meras, bendrauja ir premjeras, ir frakcijos seniūnas, tai yra akivaizdu.
Visvaldas Matijošaitis yra nekartą išsakęs savo paramą premjerui, pasakęs, kad iš tikrųjų gerbia ir supranta, kodėl Saulius Skvernelis galėtų siekti ir turėtų tapti šalies prezidentu. Lygiai taip pat kažkada Saulius Skvernelis yra pasakęs, kad jeigu kandidatuotų Visvaldas Matijošaitis, jis lygiai taip pat jį palaikytų. Tai aš manau, kad yra panašaus stiliaus vadovai ir praeitim kažkiek panašus, galbūt dabartis jų yra skirtinga, kažkas versle, kažkas atėjo iš policijos, iš struktūros vadovo, bet tai yra žmonės, kurie yra pakankamai kieti. Ne visai aš sutinku dėl neoliberalizmo, iš tikrųjų mes kaip tik turėjom gana socialiai, labai stipriai socialiai orientuotą politiką, mes buvo priekaištaujama, kodėl jūs... Ne tik dėl pensijų, bet jo, kodėl mokesčiai mažinami, tie patys vaiko pinigai visą laiką buvo prikaišimi, tarsi tai būtų kažkokia didelė problema. Aš tai net nebeisiu, nes tai 100 kartų girdėta. Žmonės tiesiog savo kailiu gali nebeklausyti tų nuolatinių kalbų, bet tiesiog pajausti, kaip jie gyveno prieš 10 metų, kaip gyveno prieš 5, kaip gyvena dabar, jeigu jūsų pajamos auga, jeigu jūs pradedat gauti papildomas išmokas, jeigu jūs matot mažiau korupcijos, galbūt iš tikrųjų tai yra visai neblogi pokyčiai. Tai reikia tikėtis, kad ant rinkiminių plakatų bus 2. Skvernelis ir Matijošaitis laiko už pėties. Kaip buvo per Kaune rinkimus Seimo? Aš galiu pasakyti labai vieną svarbų dalyką. Aš pats ministro pirmininko komandoje 1,5 metų niekada valstybės tarnyboje kitol nebuvau. Tai aš suprantu, kad tokioj pozicijoje Visvaldas Matijošaitis, kalbant ir apie merus didžiųjų miestų, tvarkytųsi puikiai. Nes čia nereikia labai daug pliurpiančio politiko, čia reikia sprendimus priimančio žmogaus ir nebijančio jų priimti. Tai iš principo Visvaldas Matijošaitis ir Saulius Skvernelis labai panašu šio požiūriu. Aš norėčiau paklausti dabar Lino Kontrimo, nes jūs dabar užsiminėte tą momentą, vat, pasakėt ir čia pacitavot Lino Kontrimą. Niekada lietuviai dar negyveno taip gerai, kaip prie Skvernelio. Taip? Ir valstiečių. Iškirpta šita mano buvo frazė, nes ir prieš tai aš dar turėjau pasakymą. Taip sakiau ne aš, o taip sakė vienas Svedbanko analitikas, kuris parašė tekstą, o kažkodėl kita televizija iškirpo ir padarė taip tarsi. Taip, tai aš manau, kad taip nėra. Ir yra daug parametrų, kurie dar nėra pagerinti. Man vis dėlto, kas yra svarbu ir valstybėje, kur turėtų politikai žiūrėti, tai yra psichologinis klimatas. Ir mes jau 20 metų grimstame į totalų pesimizmą. Taip. Jūs pažiūrėkite, kas yra atsitikę su Lietuvos scenarijais. Mes turime N negatyvių scenarijų, kurie baigėsi Lietuvos pabaiga, bet nebeturim nei vieno pozityvaus, kuris visus jungtų. Buvo 2, kurie buvo labai neblogi, tai yra stojimas į NATO ir ES, bet jie buvo labiau susiję su išorinių jėgų padiktuota poreikių galimybė. Visa virtinė. Patys mes per 20 metų ką sukūrėme? Totalų pesimizmą. Mano požiūriu ir labai netgi sakyčiau negailestingų kaltinimų, kaltus yra partijos. Niekas kitas taip intensyviai nedarė įtakos mūsų gyvenimo kokybei, kaip politinė sistema, partinė sistema, net ne politinė sistema, o partinė sistema. Dėl to, jūs ta kaltas, mano frazė... Jūs vystat į autokratiją, kaip? Ne. Jos yra demokratijos pagrindas, taip organizuojasi. Visiškai ne. Aš būčiau bet tai mes nuklystam nuo Skvernelio temos. Tuoj pat jūs mes į ją galime grįžti, bet žiūrėkite kaip. Ir labai paprastai, kadangi su ta fraze, kurios jūs išgirdot gabalą ir manęs paklausėte, aš iš dalies sutinku, nes tai, kas vyksta su silpniausiais mūsų visuomenės žmonėmis ir tie 40 litų, kurie jie gauna nuo sausio pirmos, būtų visiškai nesąžininga nematyti, kad tai gerina padėtį. Žinoma, kai tu sėdi Vilniuje arba didžiam mieste, kur kitos visai problemos, gali to nematyti. Tačiau, vat, grįžkime prie Skvernelio. Skvernelis yra ne partinis žmogus, ar ne? Tačiau, ką aš išgirdau iš Seimo nario Puidoko, kad partija šiek tiek jaučiasi nejaukiai, nes galbūt šitas kandidatas išslysta iš partinių rėmų ir jo nebegali suvaldyti. Bet nei jokiais būdais, nei iš pono Karbauskio rankų ir įtakos. Bet žiūrėkite, dėkim kablelį. Tiek patys valstiečiai iš principo, va, pavyzdžiui, ir Puteikis čia sėdintis, ir netgi Valentinas Mazuronis, jie visi slysta iš tos sistemos, kuri buvo kurta nuosekliai nuo 92 metų. Ačiū Jums labai. Ir jie nevaldomi. Dabar mes trumpai su žiūrovais gerbiamaisiais išsiskirsime, išgirsime po trumpos pertraukos jų balsą ir aš būtinai paklausiu pono Gaidžio,
Ar turi vis dėlto Skvernelis šansų? Nes prieš laidą jisai turėjo labai įdomių pastabų dėl jo galimybės laimėti šitos rinkimus. Trumpam išsiskiriam. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją. Mes diskutuojame, ar pavyks Karbauskiui šovus šampaną dar neprasidėjus rinkimu. Čia yra blogas ženklas paprastai. Skelbti pergalę, kol tu nelaimėjai. Bet ar vis dėlto jam pavyks? Pasiūlius Skvernelį kartu su Matijošaičiu laimėti prezidentinius rinkimus. Pone Gaidy, jūs šitoj studijoje prieš kokias 5-6 savaičių sakėt, kad Skvernelis mažai šansų turi po to po premjeravimo, kad jis padarė daug klaidų ir staiga toks šuolis. Ir staiga jisai jau trejetuke. Ir galbūt jau antras. Ir jau kvėpuoja į sprandą Nausėdai. Nu, tuo metu, kai mes buvom susitikę, jis nebuvo kandidatas. Taip. Jis nebuvo kandidatas, jis buvo vienas iš tų politikų, kurių tam sąraše atviras klausimas, kas galėtų geriausiai atstovauti jūs kaip prezidentas. Jų yra ir Blinkevičiūtė, ir nu, daug. Bet jie ten surenka mažai, kadangi jie ne kandidatai. Šiuo metu tas yra svarbu. Skvernelis tapo kandidatu, jo reitingas pakilo, šiuo metu apylygis. Vakar buvo jo aukštesnis, Ingridos Šimonytės aukštesnis, apylygiai tie reitingai, bet reitingai tai nereiškia, kad ateis tiek pat žmonių. Aha. Pas Arvydą Juozaitį ateis turbūt 100% jo gerbėjų. 100%. Pasaulis Skvernelį kiek ateis? O gal 50%, o gal 30%, o gal daugiau. Čia priklausys nuo to, ką jis pasiūlys, kaip jis važinės, kaip jis susitiks ir kas jis bus tų žmonių akise. O tai, kad buvo tiltas ten šitą išspręsti tą problemą, žmonėm pasiūlė ir tai va, nuo konkrečių problemų sprendimo, čia yra kelias į pergalę. Ar ne? Ir nu, dabar jis yra kaltinamas, kad tuo, sako, ir biudžetą priėmė, čia žmonėms pinigus pradėjo dalintis ir būtent dėl to, kad laimėtų tą valdžią. Čia jisai dabar yra kaltinamas, kad biudžeto pinigus naudoja. Vaikams pinigų davė. Žinoma, tas yra labai gerai. Ir kiti geri dalykai taip pat yra labai, labai geri. Tik kiek žmonių tą nu, pastebėjo, kad toks buvo įvykis. Ar 5%. Kaip ir šią laidą, žiūri, nu, ne taip ir daug tų žmonių. Taip ir tiltą pastebėjo ten kiek. Kad išlaikyti tą potencialą reikia kasdieną į tą pakurą kažką tai dėti ir dėti ir pinigus ir pažadus. Ir nesustoti. Labas vakaras, sakau žiūrovai. Labas vakaras. Prašom jungtis mūsų pokalbį. Alio. Taip mes jūs girdim ir prašytumėm pritildyti televizorių, kad negirdėtumėm du kartus to paties. Labas vakaras, jeigu čia aš. Taip, jūs čia. Tai va, aš noriu pasakyti, kad manęs neklauso. Taip, mes klausom jūsų. O, ačiū. Aš noriu pasakyti, kad balsuosiu už Skvernelį, be didelio tokio patoso, labai viską apgalvojus. Esu pensininkė, kuriai per 2,5 metų padidėjo pensija 43 eurais. Net jeigu už prekes aš mokėsiu žymiai daugiau, man lieka 20-25 eurai, tai labai didelė paspirtis. Esu ligonė, kuriai, sakykime, metoprolol vaistai nuo 9,99 eurų atpigo iki 1,35 €. Aš labai skaičiuoju pinigus. Esu tas žmogus, kuris mato, kaip atsirado vaikams pinigai, kaip atsirado savivaldybėse priedai naujagimėms, nes pas mus Lietuvoje žymiai mažiau atviriau vagė. Aš balsuosiu už jį kaip už sąžiningą vadovą. Ir dar aš noriu pasakyti, tokiais matau Juozaitį, tokiais matau gerbiamą Puteikį, bet visų į vieną vietą nesudėsi. O visa kita... Dar labai man patinka, kad jis išdryso pasipriešinti atvirai tai mūsų tulpė ir amagnolijai. Kad jis išdryso kalbėti lietuviškai Izraelį. Tai ką mes lietuvių kalba mūsų nekalba, mes papuasai, mūsų supranta, labai patinka man Skvernelis ir ypatingas tandemas būtų Skvernelis ir Kauno meras. Man taip atrodo. Va štai. Dar aš turiu klausyti labai trumpai. Ačiū jums labai.
Nespėjau paklausti, įdomu, kiek metų yra poniai, kuris skambino ir pensininkė, tiesiog vat, kalba apie vaistus, daug išleidžiamo vaistam. Tai viena iš tų naujienų, kur irgi netrukus pasirodys, kad asmenim, kurie yra vyresni negu 75 metai, taip pat tiem asmenim, kurių pajamos yra mažos, vaistai bus tiesiog nemokamai, receptiniai teikiami be jokių priemokų. Tai mintis yra labai sena, irgi yra beje valstiečio programoje. Vėlgi, kaip tai bus suvokta, ar tai bus rinkiminis triukas, ar tai iš tikrųjų vienas iš tų dalykų. Ir dar viena mintis dėl tų 5% ir 10%, kurie mato pagerėjusį gyvenimą. Aš galvoju, kad reikia, kad laimėtų Gitanas Nausėda arba ponia Šimonytė, sugrįžtų konservatoriai ir tada žmonės įvertins turbūt 100%, kaip skiriasi tai, kas buvo dabar ir kaip skiriasi nuo to, kas bus vėliau. Dabar iš tikrųjų Skvernelis pralaimė tik dėl vieno dalyko. Mes iš tikrųjų pamiršom 8, 9, 10 metus, mes pamiršom, kaip buvo anksčiau. Mes dabar galvojam, kad na, yra daug problemų, jų visą laiką bus, bet žmonės nebelygina. Tai jūs palyginkit, kaip jūsų gyvenimas pasikeitė per 2 metus ir tiek. Bet štai jūsų oponentas, naujas oponentas, taiga ponas Puidokas, kuris ėjo kartu visą laiką, jisai sako, jūs meluoja, jūs nevykdot programos. Taip? Taip, ponia Pūdė. Aš sakiau, kad daug svarbių aspektų programoje, kurie tikrai yra mums aktualūs, vadinkim, kaip politiniai jėgai. Aš nesakau, kad premjeras ir vyriausybė nevykdo programos visai, bet aš sakiau, kad tose sritise, kur buvo mūsų žmonės balsavę už mus, tai yra kultūros sektoriaus darbuotojai, tai yra švietimo struktūra, tiek mokytojai, tiek dėstytojai, tai yra, eina kalba apie tos pačius miškus, apie socialinę apsaugą, tai yra vat, keturios kertinės sritis, kuriuose mes tikrai turėtume pasitempti ir daryti tai, ką mes buvome prižadėję. Tai nėra sudėtinga padaryti, tiesiog reikia na, imtis ryštingų sprendimų ir tuos dalykus spręsti. Ir jeigu lyderiai tą išgirstų ir tą darytų, mokėtų reflektuoti, pripažinti savo klaidas, būtų labai gerai. Aš ne tai, kad oponuoti, bet Karbauskės įvardinti tiesą, kad tas problemas išspręsti. Jūs iš arti matėt, ar jisai yra nepriklausomas žmogus, ponas Skvernelis? Žinot, šitą galėtų pasakyti tik tai tie, kurie betarpiškai dalyvauja jų bendravime. Tu negali į tą klausimą atsakyti vienareikšmiškai. Akivaizdu, kad juos sieja bendras politinis darbas. Akivaizdu, mes matom, kaip ir įvardino premjero patarėjas, kad yra bendraujama ir su Kauno meru. Kauno meru Matešaičiu, bet aišku, čia yra kyla klausimas iš tiesų. Ar Kauno meras, sakykime, Matešaitis šiai dienai juk yra nepriklausoma politinė figūra. Taip. Ir mes nežinom, galbūt jis pats kandidatuos į prezidento rinkimus. Taip pat gali kandidatuoti. Tai mes iš tikrųjų nežinom aiškaus atsakymo, mes nesam girdėję iš pono Matešaičio, kurį kandidatą iš tiesų jis oficialiai rems, mes nesam girdėję, ką jisai pats darys, nes kol kas žinom tik, jisai kandidatuos į Kauno merus. Tai kol kas mes na, labai taip imam ir žvelgiam per tam tikrą rinkiminę prizmę, bet negalim atsakyti, kaip bus iš tikrųjų. Labai daug dar yra tų nežinomųjų ir aš manau, kad na, kaip ir kiekviena asmenybė, taip ir ponas Matešaitis yra nepriklausomas, turi galimybę pasirinkti taip vienus ar kitus sprendimus. Labas vakaras dar vienam žiūrovui. Jūsų nuomonė, už ką reikėtų, ar čia jau tas pasirinkimas, kad visi kiti turėtų susirinkti daiktus ir eit namo? Labas vakaras. Labas vakaras. Čia norėtume, mes galvojom taip. Kol neteis jaunesnioji karta į Seimą, į savivaldos rinkimus ir į prezidentus tuo pačiu, nieko gero čia nebus. Mes norėtumėm, čia skambinam iš provincijos ir čia daug yra nuomonių tokių, ką vienu žodžiu, kodėl negalėtų būti daugiau kandidatų į prezidentus iš jaunesnios kartos. Ir dar ką norim pasakyti, kad pavyzdžiui, Mazuronis, jau kiek jis ten sėdė tam Seime, ir Salamakinas, ir ten visi iš socialdemokratų, ir daleiskim iš tų konservatorių, ten ir Degutienė, ir kiek jie, vat sakau, kol neteis jauni žmonės į valdžią, to nieko gero šitoj Lietuvoj mes nematysim. Mes turėjom liberalus, mes turėjom Masiulį poną, mes turėjom Šimašių, turim Šimašių. Tai čia yra jauni žmonės, ponas Guoga. Nu taip, bet yra, kol nepasikeis dauguma, aš taip galvoju, ir į prezidentus galėtų būti daugiau kandidatų ir iš jaunesnių. Dabar iš valstiečių gerai, Skvernelis.
Bet kodėl dar negalėtų kandidatuoti jaunesnį? Daleiskim, mūsų čia toks požiūris būtų, pavyzdžiui, toks Raimondas Kodys. Kodėl jis negalėtų užimti premjero postą? Ir jis taip atrodo, nu, gerai valdytų šalį. Ir mūsų požiūris toks būtų. Ačiū Jums labai. Mindaugai, kai šneka apie jaunesnę kartą, tai šneka kalbos jau dabar jau iš paties pono Karbauskio, kad jūsų kritika yra startas irgi prezidentinis. Tai gal jūs irgi esat pakeliui į ten? Žinot, labai sudėtinga vertinti tokį lyderio pasisakymą. Aš džiaugiuosi, kad jisai taip aukštai vertina mano galimybes, bet pats tokių svarstymų kelti savo kandidatūrą tikrai neturiu. Bet iš tiesų yra daug kvietimų iš paprastų žmonių tarpo. Tikrai nuolat yra rašoma man su tokiais siūlymais, bet aš galvočiau, kad šitam sprendimui tikrai dar nėra laikas. Bet kalbant apie jaunąją kartą, aš manau, pastebėjimas yra teisingas. Mes matom tokias šalis kaip Austrija, kur yra premjeras Kurcas, labai jaunas politikas aktyvus. Mes matom tą pačią Estiją, kur nuolat yra jauni politikai. Jūs mokat nuolinti į šalį. Tai jūs save ateityje matot prezidentu? Ir čia gali būti prezidentinė... Aš taip nesakiau dėl to, kad aš manau, turi tokius dalykus spręsti vis tik tai visuomenė, turi spręsti žmonės, jeigu jie mato... Tai be abejo, be rinkimų čia labai sunku patekti. Vertinimą čia labai sunku tokį dalyką net galvoti ar sakyti. Ir vis tik tai mano nuomonė, ko Lietuvai reikėjo visą tą laikotarpį, tai natūralu, kad mums visų pirma reikėjo padaryti normalią iliustraciją, kaip tai atliko Estija. Tada mes nebūtume turėję tam tikrų senosios kartos politikų, kurie turi labai aišku tarybinį šleifą, ir tada mūsų valstybė būtų judėjusi visiškai kitokiu kokybiškai keliu. Ir iš tiesų tada būtent tie jaunieji politikai būtų turėję galimybę ateiti, valdyti valstybę, prisidėti prie tų realių pokyčių mūsų šalyje. O kada bet liko, Arvydas Juozaitis nusprendė atiduoti Brazausko kelią ir savo rinkiminę apygardą. Tai buvo klaida. Čia buvo klaida istorinė. Bet ne tik tai iliustracija. Aš sakyčiau, kadangi mes įstatymais dabar esame nusprendę mokėti pinigus partijoms, ar ne? Kitaip sakant, mes tarsi išlaikome juos. Bet niekaip nežinome, kaip partijos sukūrė mechanizmą tiems naujiems žmonėms. Aš nevartočiau žodžio jauniems, nes jaunumas yra liga, kuri greit praeina, ar ne? Bet naujiems žmonėms, kokia vyksta rotacija, mes nieko nežinome. Mes tik tai žinome apie tai, kad yra kelios stambios partijos ir tam tikra nomenklatūra, kuri nesikeičia niekad. Ar kairiai, ar dešiniai. Ir kiek ten jaunas, nu gerai, Tėvynės sąjungos, kas yra tas jaunumas? Tai yra Gabrielius Landsbergis, kuris atėjo ne kaip politikas, o kaip labiau giminaitis. Ir čia būkim nebiedni, bet būkime teisingi. Tai kitaip tariant, aš pritarčiau dėl iliustracijos, bet lygiai taip pat, kaip visuomenė galėtų jausti pulsą, jog partijos vis dėlto užtikrina kokybę ir atveria kelius. Pavyzdžiui, Britanijos ar Vokietijos partijos jos turi tokią labai įdomią tradiciją. Pralošiai rinkimus arba, pavyzdžiui, nebeturi idėjų, tu eini į darbą, į liaudį. Pone Mazuroni, jūs man paaiškinkit tokį įžūlų pareiškimą, ponas Skvernelio, apie tos vaikus lakstančius prezidentūroje. Na, žiūrėkite, pirmiausia, aš neklijuočiau etikėčių ponui Skverneliui. Na, kiek čia suprantu laidą apie Skvernelį? Ačiū Dievui, aš jau išsigandau. Tai Karbauskis pasakė, kad laimės. Supratau. Tai reikia susitaikymą. Antras dalykas, negaliu replikuoti, kai kieno pasakymus, kad žinote, ponas Skvernelis yra nepartinis. Nu, vardant Dievo Tėvo, jeigu tave iškelia premjerų, didžiausia politinė partija, kuri turi 60 narių Seime, ir tu sakai, kad tu nepartinis, tai čia yra, tu esi ne tik tu esi partinis, tos partijos programą vykdantis ir nuo partijos priklausantis, nu čia tokie žaidimai. Aš manau, kad iš tiesų, ką moteriška sakė, šita vyriausybė yra padarius gerų žingsnių, didinant pajamas, mažinant skurdą ir visus kitus dalykus. Ir čia nebejotinai kiti dalykai, kodėl, gal galimybės didesnės, gal kiti dalykai, bet iš tiesų tai mano manimu, tai turėjo būti padaryta žymiai daugiau ir ryštingiau, bet žingsniai tikrai teisingi ir aš čia galiu tik tai pagirti, nepaisant, kad yra oponentas. Bet jeigu kalbam apie poną Skvernelį, man vienas dalykas šiek tiek nerima kelia, ir jūs jau tą paminėjote, kad su juo kartu į valstybės valdymą ateina jėgos struktūrų buvusių žmonių ir labai daug.
ir ne tik tai Matijošaitis, pažiūrėkite, kiek merų kandidatuoja, kiek iš spec tarnybų, kiek iš buvusių prokurorų ir visų kitų. Ir man tai šiek tiek primena Rusijos prezidento Putino, kuris traukė iš savo struktūros, iš kurios atėjęs ir šiandien realiai Rusija valdo būtent tos struktūros modernų žmonės, kiti ir panašiai. Vat šitoj vietoj aš matau tam tikrą pavojų. Ir antras dalykas, kur aš negaliu... Ir senoji gvardija. Ir senoji gvardija, kurie jie anksčiau išeina į pensiją. Ir aš čia pavardėm nesakysiu, čia mes visi žinom, yra dešimtim. Ir tas, tai jau yra toks procesas, kuris mano nuomonė kelia turėtų kelt tam tikrą nerimą. Mums visiems visuomeniai. Antras dalykas, aš noriu pasakyti, kur sakė apie amžių. Žinote, visi žmonės nori kažko naujesnio, ir tai logiška. Visi įsivaizduoja, vat čia jaunesnis, nu jaunesnis ateina, būna prisidirba, irgi, vat jūs minėjot pavardės, būna kur sėkmingai eina. Bet jeigu mes pažiūrėsim Jungtinių Amerikos valstijų sėkmingiausius prezidentus, ten sakykime pokario, tai Ronaldas Reaganas atėjo virš 70 metų. Tapo Jungtinių Amerikos valstybių prezidentu ir iki šiol laikomas vienu iš stipriausių ir geriausiai valdžiusių Jungtinės Amerikos valstybės prezidentų. Lietuvą paimkim. Patinka, kam nepatinka, bet iš tikrųjų vienas iš geriausių prezidentų, kuris tikrai garbingai tas pareigas atliko, Valdas Adamkus, buvo išrinktas irgi apie 70 metų. Užėmė šitas pareigas. Aš jau nekalbu apie dabartinį Trumpą, Ar kitus. Bet čia mes amžius čia yra aš tai ir noriu pasakyti. Aš manau, kad politikoj, ypatingai tokioj politikoj, valdant valstybę, reikalinga ir patirtis, ir išmintis, ir visi kiti dalykai. Ta gali turėti ir jauni žmonės, bet tai nėra kažkoks tai savaime kažką suteikiantis brožas, aš manau. Galiu reaguoti į tą nuogąstavimą dėl jėgos struktūrų, nes iš principo tai yra tema. Ir mes turėtumėme, ir gerai, kad galbūt ta diskusija prasidėtų, bet štai ką aš pastebėjau. Lietuvoje jėgos struktūros ir taip dalyvauja politikoje, tik jos dažniausiai dalyvauja kieno nors nurodymų ir pažymų pavidalu. Tai galbūt, aš čia keliu klausimą, galbūt kartais tų jėgos struktūrų darbuotojų atėjimas į viešą ir skaidrę atvirą politiką būtų geresnė. Rusijai nieko gero nedaro. Rusija yra paskirta. Rusija yra visiškai kita sistema. Nėra rinkimų. Tikrai nepanaikins tų pažymų ir visos sistemos. Priešingai, atėję į politiką, tie žmonės žinos, kas kokias pažymas gali parašyti, ir šita tendencija tik stiprės. Žiūrėkite, Anykščiai ir turime Alytų. Tai Anykščiuose jėgos struktūros darbuotojas atėjo ir man atrodo, kad nebe. Toliau Alytui turime irgi labai gerą reputaciją ir įdirbį turėjęs politikas. Nežinia, ar jam pasiseks dabar rinkimuose. Aš net nežinau, ar jis dalyvauja, tiesa. Norėjau sakinį pasakyti, nes man atrodo, šitas ginčas labai lengvai išsprendžiamas. Ir dabar pasižiūrėsiu, aš iš dalies sutinku. Tikrai premjeras pats padaręs reformas policijoje atsiveda žmonių, kurie jis pasitikė. Bet aš galvoju, tipinis statistinis lietuvis, ar jisai pasirinktų, sakykim, vadovo kėdėje arba kai kuriais atvejais, kai yra paskirimai, sakykim, sąžininga pareigūna, kuris galbūt išėjo į pensiją, bet jisai nebuvo susitepęs, jisai nesusijęs su politiniam partijom ir ateina principingai tvarką daryti. Ar jisai pasirinktų, nežinau, klerką, kuris dirba 20 metų, kuris dar su partija susijęs ir dar greičiausiai korupcijos istorijoje. Trumpa replika. Jūsų vienas sakinys. Jūs sakėte, žinote, kaip politikai ten pliurpė pradžioj, man užkliuvo. Dabar sako, susitepusiam politiniam kolega, jūs šiandien esat politikas. Ir tą sakydamas, pliurpė politikai, jūs kalbat apie save ir nieko apie kitą. Aš tik tai dar kartą pasakau, aš esu politikas, taip, bet skirtingai negu visi kiti. Nepliurpintis. Aš dirbu vieno politiko komandoje. Koks skirtumas? Ir aš manau, kad jeigu manęs reikėtų rinktis ir tarp, pavyzdžiui, stipraus pareigūno, turbūt rinktųsi pareigūną žmogų. Koks skirtumas? Taip, kai kviečiam dar vieną žiūrovą į mūsų pokalbį. Labas vakaras. Labas vakaras. Kokia jūsų nuomonė? Ar rinkimai jau... Visų pirma, dėkuoju Rūtelį jums už jūsų laidas, labai pasilgauju per tą mėnesį. Linkiu jums didelės sveikatos. O dabar noriu pasakyti savo nuomonę. Esu išdirbus mokytoja 51 metus ir niekada net nepagalvojau, kad galėtų mokytojai šitai pasielgti ir išeiti streikuoti, nors pradėjo dirbti nuo 90 rublių. Ir niekur mes, mokytojas turi būti autoritetas,
o ne piniginė esmė. Dabar jeigu jau uždirba 700 ir vis tiek yra nelaimingi, nepatenkinti, vis tiek yra valdžia bloga, vis tiek yra, reiškia, tiek jau mums šitą valdžią davė. Aš net nežinau, tai vieninteliai, kuriuos išrinkom, kurie tikrai atsisuko į žmogų, ką davė mums konservatoriai, nuėmė pensijas. Ačiū labai, ačiū už jūsų nuomonės. Taip, kai lyginiu su konservatoriais, tai yra labai pranašumas didelis. Bet yra vienas dalykas, ir aš šitą klausimą paklausiu Naglio Puteikio iš karto po trumpos pertraukos. Na, vieni mato jėgos struktūras, aš pavyzdžiui matau greta Skvernelio verslą, pinigus. Ir mane tai gazdina. Gal aš bereikalo pergyvenu, iš karto po trumpos pertraukos ir išsiaiškinsim. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją, tęsiam diskusiją ir aš dabar, Naglė, aš norėčiau, visi dabar linkę pasakyti, va, koks jis Skvernelis geras, kaip jisai gerai viską daro. Bet aš greta matau ne tik tai Matijošaitį, aš matau Dargį, kuriam buvo atiduota labiau negu, pavyzdžiui, aukštojo mokslo žmonėm, atiduota reforma aukštojo mokslo. Apie namų supirkimus. Aš matau šituos metkirčius, stambų verslą, multimilijoninį, kuris laimi ir laimi ne tik tai miške, bet laimi ir Seime. Galų galia va šita visa pusiau privatizacija vaikų teisių. Visur laimi kažkoks tai pinigėlis. Žiūrėkime ne kokia tarnybinis lapas, karjeros, praeitis. Kolega Mazuronis sako, kad tai yra svarbu, kad buvę pareigūnai čia telkiasi. Tai kad tie pareigūnai labai skirtingi. Jeigu tie pareigūnai neprisileistų tų oligarchų, tai būtų tinkami, visuomenė būtų naudinga. Tai šiuo atveju kontrasto principas suveikia. Oligarchus gali pamylėti ir paglobot, nes va, mes turėjom du labai charakteringus skambučius. Mokytojas sako, 700 yra labai daug, kas streikuoja yra blogis. Nu, taip, o Estijai 1000 yra mažai. Taip. Nors ekonomika ta pati. Tai tie mokytojai, kurie nenusilenkia valdžiai už tavo infliacijos atlyginimą, tiek kiek pasidėjo infliacija, tiek padidėjo atlyginimas, jos va, tie patys bendrapiliečiai smerkia. Tai tada atsiranda premjero ir kitam kandidatui ir politikui pagunda draugauti su oligarchais. Premjeras iš tikrųjų tokia, man atrodo, pažiūrą mylėti turtingus turi. Buvo žadėta, kad visas turtas bus pardavinėjamas per turto banką. Nes tai yra skaidru, ilgai pardavinėjama ir tada mes gaunam geriausią kainą. Tai matome, kad Vilniaus centre pardavinėja, Lietuvos energija pardavinėja savarankiškai, dalis aukštųjų savarankiškai. Aplink Petrauskienę trynėsi ne tik jūsų paminėta pavardė ir kiti oligarchai nekilnojamo turto. Visur užsienį turi pirkti žemę miestų centruose, jeigu nori statyti butus ar biurus. Lietuvai nereikia pirkti, užtenka nuomoti, nuoma yra simbolinė. Jeigu jūs, Rūta, ar aš mėgintumėm tokį projektą vystyti, mums lieptų pirkti. Tai čia vyriausybė šitoje vietoje iš tikrųjų labai aiškiai turi pažiūrą remti stambų į kapitalą. Per šitą mokesčių lengvatą, būtent neverčiant išpirkti žemės, turi labai aišku polinkį sumažint sodros įmokas, teikia vyriausybė tokį projektą ir Seime valstiečiai dėja. Programoj buvo kitaip, va, Mindaugas visiškai teisus, programoj buvo neliberalistinė nuostata, buvo mažint turtinė ir pajamų nelygybė, šitoje vietoje labai aiškiai padidinta pajamų nelygybė, 5-6 tūkstančiai turtingiausių Lietuvos vadybininkų, gaunančių darbo užmokestį algos pavidalo, jiem per mėnesį pridėta nuo sausio pirmos 430 eurų. Na, va čia moteris kažkokia sako, jai pridėjo 40, po infliacijos liks 20 ir jinai dėkoja, sako, premjeras geras. Bet kontrasto principas suveikia. Bet būtent šitą kartą ir išrenka. Na, bet aš žmonės suprantu, konservatoriai Lietuvoje padarė vienintelį išimtį Europai, visur yra infliacija atlyginima, reiškia, visur yra pensijos, išmokos, neįgalėm ir algos didinamos netgi daugiau negu infliacija. Taip. Dabar ateina valstiečiai, sako, štai dinga tvarka
kada neatlyginama infliacija nekompensuojama, reikia naikinti, jie naikina, žmonės patenkinti ir taip atsiranda daugybė premjero šalininkų ir čia reikia sutikti su kolegomis, kad pasakykime ačiū mums visiems, mūsų Seimo daugumai, kad mes žengėm tokį žingsnį. Bet pasakykime premjerui ir Karbauskiui ir kitiems valstiečių ir socialdemokratų darbo partijos lyderiam ir tvarkiečiam ir lenkam pasakykim, kad tai yra vis dėlto didžiulis minusas. Jūs visi savo programose žadėjot mažinti turtinį ir pajamų nelygybę. Jūs to nepadarėt. Jūs tik atlyginot infliaciją ir pamėtėt dovanų oligarchom. Tai gerai, tai jūsų premjero, jūsų viršininko, jūsų žmogaus, kuris jumis pasitikė, kas jam yra artimesni, tie mokytojai, kurie ateina ir žūliai kalba, ar pavyzdžiui, Dargis, kuris... Tai aš labai trumpai, aš manau, kad mokytojai artimesni vien dėl to, kad premjero sesuo yra mokytoja, tai, bet su kuo aš sutiksiu ir šitoje vietoje aš nesiginčiasiu, kad iš tikrųjų yra sistema, sakykime, ponas Dargis, sako, šalia premjero, ponas Dargis yra šalia visų politikų, nes yra labai įtakingos pramoninko federacijos vadovas. Mes kalbam apie kitas stambės verslo grupės, jie irgi yra dažniausiai šalia visų politikų ir galbūt politikam reikia pradėti šiek tiek ryštingiau šiuo atveju kalbėti apie iš tikrųjų turtinę nelygybę, nors jinai iš tiesų mažinama. Ir pavyzdžiui, dabar iš tos pačios mokesčio reformos labiausiai naudą pajunta žemiausia. Mes apie tai jau kalbėjom, dabar kalbam. Bet aš tiesiog čia daug buvo deklaratyvumo. Pabaigsiu mintį, jeigu galima. Tai mintis yra labai paprasta, iš tikrųjų, bet pavyzdžiui, ar buvo daug vyriausybių, kurios realiai darytų kažkokius žingsnius susijusius, pavyzdžiui, su prekybų tinklais, kurie yra pakankamai stiprios toks oligarchinės grupės, alkoholio pramonė, farmacijos pramonė. Tai iš tikrųjų taip pat yra labai turtingi, takingi žmonės, kurie irgi turėjo, mes matom dabar, pavyzdžiui, sveikatos apsaugos ministrą nepopuliariausia, būtent dėl tų reformų. Tai mano galva, viskas yra diskusijų objektas. Aš sutinku su vienu, kad mes apskritai Lietuvoje turime ypatingai tokią oligopolinę ekonomiką, bankų sektorius, kuris yra keleto žaidėjų rankose, prekyba keleto žaidėjų rankose, nežinau, gamyba, pieno pramonė keleto žaidėjų rankose. Ir iš principo, bet kuriai valdžiai atėjus, tu atsiduri, yra keli veidai, kurie iš tikrųjų daro labai labai didelį įtaką. Tai klausimas, kurią pusę eiti. Viena pusė... Bet tai buvo tas momentas, kada buvo konfliktas ir buvo aišku, žmonės buvo išėjo ir susivienijo ne dėl savo pinigų, pavyzdžiui, dėl tų miškų. Ne? Taip. Ir dabar, kai rodo žiemą fotografuotus miškus mūsų, tuos pačius, jie toliau pjaunami, nors buvo žadėta. Vadinasi, visi Zinkevičiai, visi jie laimėjo. Jų lobizmas laimėjo. Aš tik tai atkreipsiu dėmesį, kad keičiasi aplinkos ministras. Ir dar vienas dalykas, aš atkreipsiu dėmesį, kad kai mes kalbame iš tikrųjų apie plynus skirtimus, dar reikėtų pasižiūrėti ir į faktus. Aš sutinku, kad, sakykime, buvo problema, kai sengirės arba kai, sakykime, kalbant apie tam tikras, na, Labanoro gyrę, ar ne, kur iš tikrųjų buvo sukritę daug dalykų ten ir poligonų plėtra, ir verslas ir taip toliau. Ir privatus. Bet pagrindinis klausimas yra toks, ar ne, iš tikrųjų yra naujas miškų urėdijos, sujungtos miškų urėdijos vadovas. Yra naujas ministras. Aš manau, kad tie sprendimai bus priimti, klausimai išspręsti. Čia buvo įvardinta, sakykime, socialiniam apsauga vaiko teisės ir taip toliau. Irgi, aš manau, mes surasim ir mes tie sprendimai juda į priekį. Frakcijos seniūnas siūlo, miškų nebeliks. Su miškais lygiai tas pats. Nauja ministrė, pasižiūrėsim, kokie bus sprendimai. Aš nebijoju, kad jie bus kitokie. Aplinkos ministras nesureaguoti apie miškus. Rangėjai. Vilkinami sprendimai ir pinigai priejo. Kalbu apie tai, kad valdžia prie pinigai. Sugriovimas urėdijų sistemos, kuri Lietuvoje 100 metų turėjo būti 18 metais, tai yra nieko kitas, kaip būtent tų oligarchinių struktūrų noras. Aš buvau ministru, spaudė, kad tą padaryti, kiti reiškia, šitoj vietoj ponas Skvernelis užspaudė Navicką ir ne jis vienas ir įvykdė tų pramonininkų norus. Ir čia nėra kitų argumentų. Jūs matot, kaip gyvena 42 urėdai, įstatymų įtvirtintos jų kišeninės asmeninės. Jūs matėt, kaip generalinis urėdas, ponas Sokolauskas, kaip jis tvarkės ir kas ten vyko. Ponas Sokolauskas, aš atleidau. Urėdų, jeigu tokių buvo, juos reikėjo atleisti ir išmėtyti. Niekas čia nedenkit detalėm esmės. Bet dabar yra žmonės, tvarkosi, kurie iš multimilijonį, kurie supirko šimtais tūkstančiais hektarų, 10 000 hektarų. IKEA įleista, supirkusi 10 000 hektarų. Niekam šito nestabdo. Pinigai priejo prie Skvernelio.
tas matyti. Tai nėra, kad pinigai. Aš tik tai labai trumpai sureaguoju, nes mes daug kartų kalbėjom apie miškus. Mes matome, kad reikia subalansuoto aiškaus sprendimo. Negali būti taip, kad nekertam visai. Tai reiškia, kad mes negaunam, biudžetas negauna pajamų, žmonės turi, neturi darbo ir taip toliau. Kodėl Kinija labanoras toliau keliauja? Taip, bet tos iniciatyvos jau ir buvo padarytos, kad iš tikrųjų užkirskim kelią, sakykime, neužsikirto. Plynų kirtimų ir taip toliau. Tai yra šitų dalykų, dėl to, kad iš tiesų, jeigu norint gydyti ligą šitoj vietoj, premjerui užtektų pripažinti, kad problemos egzistuoja ir tada jos natūraliai imtų daug kartų pasakyta buvo dėl dabar miškų. Problema, kalbant apie miškus, mes matom satelitinės nuotraukas, mes matom, kad buvo sustabdyta kirtimai mėnesiui, toliau jie yra tesiami. Mes matom situaciją, kad Lietuva nėra 17-19 amžiuje, kad turėtų savo medieną naudoti vien kaip žaliavą. Kad mes galim Labanoro girę naudoti kaip Japonija, tiek turizmui, tiek terapijai, kur žmonės iš viso pasaulio važiuotų ir mes galėtume panaudoti taip, tą dalyką daug išmintingiau. Panas Matijošaitis į medį žiūri lygiai taip pat. Gerbam Rūta, norėčiau pabaigti dėl vaiko teisių. Taip. Tai šitoj vietoj vėlgi reiškia, ką mes matom, iš vyriausybės ateina neigiamos išvados tam Karbauskio kompromisiniam projektui, kur yra didžioji dalis mano ekspertų grupėje suburtoje parengto teksto, nors yra kalbama, kad ministras yra supažindintas ir tam pritarė. Tai mes dar vis dar nežinome, ar mes turėsime kažkokią tai mišrainę, ar realius sprendimus vaiko teisų apsaugos srityje. Mes matom daugybę atvejų tiesiog per visą Lietuvą, kur yra problemos. Iš narkomanų šeimų vaikai nėra paimami, įvyksta tragedijos, iš normalių tvarkingų šeimų vaikai yra paimami. Ministras Kukuraitis sako, kad viskas yra gerai, bet sistemai trūksta 500 darbuotojų. O likusiems trūksta kompetencijų. Dabar tą vieną sakinį leiskim pasakyti žiūrovui. Labas vakaras. Labas vakaras, ponia Taip, prašom. Rūta. Taip, prašom. Prašom kalbėti. Mane girdi, taip? Taip. Taip, girdim puikiai. Aš turiu kitokią nuomonę apie Skvernelį, negu kad pirmą žiūrovė jums skambinusi. Pirmiausia, tai aš noriu pasakyti, kad tai, kad padidėjo pensijos, kad vaistai sumažėjo viskas, tai čia nu, turbūt daug neskvernelio reiškia nuopelnai. Čia daugiau, kad atėjo tinkama partija į valdžią ir jį pakreipė tą linkmę. O ar aš balsuosiu, ar nebalsuosiu už Skvernelį, aš skaitau, kad vis tik padarė klaidą, kad valstiečiai pasirinko ne tą kandidatą. Aš prisimenu vieną gėdingiausių dienų Lietuvos istorijoje, 2012 metų gegužės 17 dieną, kada Skvernelis, būdamas generaliniu komisaru, pasiuntė 240 mentų išvaikyti, paimti mergaitę iš Garliavos, iš pedofilų prievartautą mergaitę. Todėl aš niekada už jį nebalsuosiu. Dabar aš noriu dar vieną dalyką paklausti, kas man visada rūpi žiūrint jūsų laidą. Vat aš žiūriu skaičius, 1220 balsu, už Skvernelį balsuotų, 252 prieš. Aš taip pat matematikoje gerai gaudausi, aš išvedu ir man gaunasi, kad, sakykime, iš visų paskambinusių, iš 1500 paskambinusių, 1222 balsuotojų Skvernelį. Reiškia 80 kažkur procentų, o tegul man paaiškina Gaidys, kiek jisai apklausė ir kodėl pasigaunasi tik tai 19 procentų. Nu, kodėl tokie nesutapimai? Na, čia mes gal tos dalykus nesileisim, tiesiog šita laida nepaima imties tos visos Lietuvos. Tam tikri žmonės, kas mėgsta, tai žiūri. Kam patinka va, žiūrėti šitos žmonės, tai tie ir žiūri tą laidą, dėl to sociologijos netitiks. Bet grįžtam prie tos temos, prie trūkumo, ne? Prie to, kad man baisu, kad... Dar vieną sakinį, kurį norėjau pasakyti, aš tada ir pasakysiu. Skirtumas yra tas, kad nei ponas Kukuraitis man pačiam tenka bendrauti, nei premjeras nesako, kad nėra problemos. Mes kaip tik sakom, kad problema yra ir skirtumas yra galbūt nuo kitų valdžių, kad mes sakom, mes tą problemą turim bendrom jėgom išspręsti. Mindaugai ir jūsų jėgom ir taip toliau. Dėl miškų mes sakom, irgi tikrai mes matom tos žmonės, kurie išeina į gatvę, mes suprantam susierzinimą, mes suprantam iš tikrųjų, kad yra problemos. Tada yra siūlomi papildomi saugikliai, tuos saugiklius reikia įsidiegti ir taip toliau. Tai va čia yra esminis skirtumas, kad tikrai klaidų niekas pripažinti nebijo. Ir lygiai tas pats
čia galima vardinti labai labai daug klausimų. Esminis momentas, reikia spėti ištaisyti, aš sutinku, ir mes dar tam turim labai daug laiko. Vienas dalykas, jūsų tą girdėti, jeigu būtų tas pasakyta, bet tai buvo pasakyta daug kartų, mes tiesiog aiškiam kontekste kartais, ir iš tikrųjų norėtume spręsti to užtektų. Nes kartais tas ginčas jisai nėra labai pamatuotas. Aš suprantu ginčą. Ne ginčas, bet tiesiog problema. Dabar mes einam į technines problemas sprendimų priėmimo. Mes dabar norim išsiaiškinti iš tikrųjų. Čia pažiūrų klausimas. Taip, kodėl? Nu, visiškai akivaizdu, kad premjerui patinka libertaras socialinės apsaugos ministras. Visiškai akivaizdu, kad visas Lietuvos elitas tą mergaitę vis tiek atiduos į Zelandiją. Lietuviai milijonieriai, kurie nori ją įsivaikinti, jos negaus. Nes jie niekam nemoka kyšių. Visiškai akivaizdu, kad šita sistema yra supuvusi. Akivaizdu, kad ministras arba bejėgis, arba tokio apsimeta. Premjeras įgyna mūrų. Čia jums vertybinis pasirinkimas. Štai rinkėjom, kaip sakant, egzaminas. O Matijošaitis kaip premjeras, va šitą tendemą, kaip jūs žiūrite, kaip jūs vertinate? Prie visos pagarbos Kauno miesto merui, už tai, ką jis daro Kaune, bet aš esu suglumęs skaitydamas žiniasklaidos reportažą, kad 7 savivaldybės ir Kukuraičio darbuotojai, pirmininkaujant merui, 2 valandas auklėjo advokatą, kuris bandė apginti mergaitę nuo išvežimo į Zelandiją. Aš manau, kad tada mes turėsime dar griežtesnę vaikų. Jo, mes turėsim dar griežtesnį, mes turėsim dar didesnį vaikų eksportą į užsienį. Ir čia pat mes turime žmonių reiškia nuomonės, pasiskiršiusias premjeras, sako, vaikai krikštoje prezidentūrai, visi suprantam, kad užuomena akmuo mestas į Šimonytės daržą, Šimonytė sako, aš auklėju, aš prižiūriu mamą, nes jinai labai daug metrų ligonis. Atsakymas, bet kokioje valstybėje būtų nesuprantamas. Tam yra socialinės apsaugos ministerija, kad tiem žmonėm, kurie prižiūri savo neįgalius tėvus karšina, kurie patyrė insultus labai daug metų lovai arba kurie turi neįgalius vaikus, ta pati ministerija duoda padėjėjus, kad tie žmonės galėtų dirbti, uždirbti pinigus ir šiek tiek turėti laisvalaikio. Lietuva vienintelis šalis, kuri to nedaro. Čia yra vertybinis požiūris. Socialinės apsaugos ministerijos visą energiją skirta vaikų eksportui ir ginti teistus už PVM grobstymą žmonės ir nesirūpinti Šimonytėmis, nesirūpinti to mamom, kurios prižiūri neįgalius vaikus ir tėvais. Visas dėmesys ne ten skirtas. Turtingi žmonės valdo šitą ministeriją. Turbūt pirmą kartą Lietuvos istorijai labai aiškiai auksas valdo šitą ministeriją. Ir tai yra premjero vertybinis pasirinkimas. Ir dėl to baisi kritika ant Mindaugo užgriuvusi. Mano galva, ir aš sėju su to, Mindaugas pamandė šitą pinigų plovimo mechanizmą ministerijoje sustabdyti ir todėl buvo pradėtas persiekėti. Tai aš galvoju, kad štai premjerui, ir jeigu bus šitam premjerui yra didžiulis uždavinys, ir jeigu Skvernelis tampa prezidentu, o Matijošaitis tampa premjeru, vaikų eksportas padidėjo, o Mindaugą greičiausiai tada jau generalinė prokuratūra sudina į kalėjimą. Nes tai, kad prokuratūra nuėjo kreipimasis, man rodo, kad visas Lietuvos elitas puola Mindaugą Puidoką. Mes visi politikai, save gerbiantis, kurie kovojam prieš tokias elito draugavimų su auksu, mes turim Mindaugą ginti. Aš jeigu galima, kadangi aš supratau, kad vis tiek šita laida apie Skvernelį, tai daugiau apie nieką nepakalbėsim. Aš supratau, daugiau apie nieką. Aš ironizuoju. Aš supratau, daugiau nėra apie ką šnekėti. Bet aš sakyčiau, vat, ką jūs pasakėte, Matijošaičio pakeitimas Skverneliu. Aš tikrai manau, kad Matijošaitis iš tikrųjų ir gabus verslininkas, ir iš tikrųjų sukūrė didelį verslą, ir iš tiesų jis Kaune tvarkosi kaip meras, ir čia turbūt mes visi sutinkam, kad ten galim ginčytis, bet principė teisingi žingsniai yra gerai. Bet aš matau pačią didžiausią blogybę, jeigu ateis vyriausybėje vadovauti ne politikas, o nesvarbu, kad ir gabus geras žmogus iš šalies. Tai kas žino, kaip valdosi mūsų valstybė, tai yra vyriausybė, kuri turi turėti atspirti Seime, kuri turi būti, sakykime, tai premjeras tai yra politinė pareigybė. Ir jeigu, reiškia, valdanti dauguma, tai nebus politinė pareigybė, mano manimu, tai bus negerai. Todėl, kad iš karto prasidės ne bendro darbo, bendri kiti skirtumai ir panašiai. Ir ant galo po pasibaigus kadencijai, niekam nebeaišku bus, kas ten ką gerą padarė, ar premjeras, ar vyriausybė. Mano manimu, mes dabar kalbam apie sudaužytos politinės partijas. Dešimtmečiais jau sudaužytos. Bet jeigu mes to nesuvoksim ir nebandysim atstatyti tos normalios demokratinės valstybės valdymo principų, aš manau, čia yra pavojus. Aš noriu dar vieną žiūrovą pakviesti ir jau keisim temą vėl. Jau nebėtas Skvernelis. Dar pakalbėsim. Labas vakaras.
Labas vakaras. Tai prašom, kokie. Norėčiau pasakyti jums tai, kad aš vis dėlto balsuočiau už poną Skvernelį. Ir pasakysiu, kodėl labai argumentuotai. Todėl, kad jis, kas bus prezidentu, ne taip turbūt svarbu Lietuvai, kaip svarbu, kas bus premjeru. Nes Skvernelis, būdamas premjeru, išdovanos Lietuvą, taip kaip Kubilius praskolino. Kai dabartiniai pensininkai, kurie gauna dabar didesnės pensijas, darbo stažą turi 40, 45, 7 metus ir taip toliau, jie gauna pensijas didesnės. O tie, kurie gauna mažas pensijas, jų ir darbo stažas 10-15 metų. O dabar jau premjeras kalba, kad reikia pensiją sulyginti, kad dabar daugiau duoti tiem, kurie gauna mažesnės pensijas. Kai mes dirbom, tai šitie sėdėjo Gariūnuose, Maskvoj su mėgstiniais, jų darbas stažas 10-15 metų ir labai dabar verkia, kad jų mažos pensijos. Ačiū jums labai. Ačiū jums labai. Naujo tema, reikia išrinkti Skvernelį, kad išvaryti. Ja, čia yra maždaug, taip, tokia mintis. Dar vienas aspektas. Nuvažiavęs į tą Izraelį, į Palestiną, nenupėdinu, į Ramalą. Bet yra pasakęs, kad reikia gerinti santykius su Rusija. Ir panašu, kad jeigu Skvernelį išrinktų, tai būtų pasikeitimų kažkokių užsienio politikoje. Ir kokie tie bus pasikeitimai? Mes išgirsim po trumpos pertraukos. Neiškentusi galų galiai ir prezidentė pasakė, blogas bus Skvernelis prezidentas, nes nemoka tvarkyti užsienio politikos. Tai, kad jisai nenuėjo iki palestiniečių, kurie aš nežinau, kuriam čia iš dabar žiūrinčių laidą dėl jų labai skaudėtų širdis, tai aš, nu, bet tą dar suprantu. Bet jisai mėgino ir keisti santykius su Rusija. Jisai su Lenkija susidraugavo vėl atgal, nes nors prezidentė buvo atšaldžiusi santykius su Lenkija. Ir dabar tas mėginimas, bus mėginimų, jūs šnekėjote apie tai, jeigu staiga Skvernelis laimė, ne? Ar keisės mūsų politika va šitoj jautriausiai? Mes labai toli nušoliavom, nu, ta prasme, konfliktuodami su daugeliu kaimynų. Ar jisai mėgins ir kitus kaimynus? Tai, į draugais paversti. Saulius Skvernelis netrukus pristatys ir savo programą kaip prezidento programą, kurioje bus daug kalbama apie užsienio politiką. Principas yra labai paprastas. Į vieną sakinį susiveda ta personalinė politika užsienio, kuri buvo vykdoma ilgą laiką, jinai turi keistis į nacionalinę užsienio politiką ir nacionalinius interesus. Labai trumpai dėl Rusijos premjeras aiškiai vardino ne apie tai, kad reikia kažkaip labai pradėti draugauti, bet apie tai, kad santykiai turi atsirasti. Yra situacijų, grinai techninių situacijų, kur Lietuva gindama savo nacionalinį interesą privalo bendrauti tam tikrų lygmenių, taip pat ir politinių su Rusija. Tai yra vienas dalykas. Kalbant apie Izraelį ir apsilankymą, tai net neverta labai gilintis, bet kai šalies vadovė sako, kad važiavimas pas atsakomasis vizitas pas Netanyahu į vieną įtakingiausių pasaulio valstybių Izraelį, Lietuvai yra žalingas, atneša daugiau žalos negu naudos, tai pirmiausia tai yra įžeidimas ne premjerui, nors akivaizdu, kad tai taikoma vidaus politikos situacijai. Klausimas, kaip į tai gali reaguoti Izraelis. Ypač po to, kai jungtinėse tautose ta pati prezidentė išsiskyrė iš savo kaimynių Baltijos šalių, iš regiono valstybių, balsuodama prieš tai, kad eidama prieš Ameriką, prieš Izraelį, kad nebūtų galima perkelti sostinės į Jeruzalę. Tai principas yra labai paprastas. Pamirškim ego savo, pamirškim galbūt savo ateities kažkokius planus, kuriuos tu kuri personaliai. Ponios Grybauskaitės. Visų politikų ir prezidentės taip pat. Ir kalbėkime iš tikrųjų apie tai, kas yra naudingiausia Lietuvai. Prie to reikia, nuo to reikia atsispirti ir santykius su Rusija lygiai taip pat vertinti. Tai Skvernelis eidamas į rinkimus žadės pagrindinį saldainį, ne? Nacionalinius interesus atitinkančią užsienio politiką. Iki šiol mes darėm karjerą prezidentai. Dabar da galima jau šitą pasakyti. Tai bus svarbu, bet mano mintis turbūt yra tokia, kad Skvernelis žaidėjas pagrindinį saldainį, kad jeigu tie pokyčiai, kurie tęsiasi, jūs norit, kad tęstusi, tai nesustabdykit jų. Akivaizdė alternatyva du konservatorių kandidatai, kurie tos pokyčius sustabdys. Aš beveik garantuoju, nes tai yra tiesiog politinė logika. Reikia pasiruošti kitiems Seimo rinkimam. Jeigu ateina ponia Šimonytė arba ateina ponas Gitanas Nausėda, kalbant apie visas interesų grupės, politinės partijas, stambų verslą esantį už jų, tų pokyčių toliau nebereikia. Reikia pasiruošti, kad galėtų grįžti opozicija po 2 metų į valdžią. Bet šalia to bus pokyčiai labai aiškus užsienio politikai. Aš noriu sureaguoti štai ką.
nelaimiai tų visų neliustruotų taip. Politikų arba už jų stovinčių žmonių, Lietuvoje yra labai daug žmonių nenulenkusių galvos bet kokiam okupantui, kuriems iš tikrųjų stiprybę galima semtis iš kur reikia. Ir tiems žmonėms labai norėjosi, kad Lietuva vis dėlto turėtų ir nacionalinę užsienio politiką, ir nacionalinius interesus. Tai gali būti taip, kad dabar yra politikų, kurie tiesiog atprato nuo aktyvios Lietuvos pozicijos ir aišku išsigasta. Todėl, kad nuomonės turėjimas yra sunkus darbas ir tam reikia turėti treniruotus raumenis. O pasakyti, kad aš renkuosi šitą, o ne kitą, iš tikrųjų, tam mes jau esam pasiruošę. Nežinau, tiesą sakant, žvelgiant į Šimonytę ir į Nausėdą, negalėčiau atsakyti, kokia jau bus užsienio politika. Juozaitį mes visą laiką pamirštume. Ne, Juozaitis ir šiuo atveju ir Skvernelis, tai yra akivaizdžiai du politikai, kurie pasakė, jog to, kas buvo, nebebus. Ir kad bus gerokai aktyviau. Čia, man atrodo, iš tikrųjų, jie ras pašnekovų ir rinkėjų. Na, norėčiau jūsų paklausyti. Žymiai daugiau politikų tai yra pasakę. Klausykite atidžiau. Taip. Jūs perkat vat, Skvernelį kaip tą, kuris įdės į užsienio politiką, kurį iš tikrųjų mes parduodavom, neperskaitę, neišvertę dokumentų, pasirašinėdavom, buvom, nu, idiotais. Užsienio politika nebijotinai turi keistis. Vien todėl, kad geopolitiniai didžiuliai pokyčiai Europos Sąjungos viduje ir taip toliau. Tai čia vienareikšmiai ir turi atsirasti valstybės interesas ir aiškiai diskutuojamas atvirai ir panašiai ir viskas tvarkoja. Aš manau, kad tai, kad su Lenkais stiprina draugystę labai gerai, tai, kad su Izraeliu nuvažiavo, įdėjo raščiuką, pabuvo, yra labai gerai. Tas nenuėjimas, mano manimu, tai yra tam tikras atsakas arba atsiprašymas Izraelio už mūsų balsavimą jungtinėse tautose, kada mes nubalsavom, kad mes prieš Jungtinės Amerikos valstijas ir Izraelį perkeliam sostinę. Toks atsiprašymo tam tikras žestas. Viskas tvarkoja. Nereikia Skverneliui važiuoti pas arabus, nes jisai balsavo už į lietuvių kalbą neišverstą pabėgėlių paktą, kuris yra arabų įleidimo į Europą paktas. Tai jisai už jį balsavo. Ta prasme, jisai nesupranta, kas viena... Ne, aš manau, jisai puikiai suprato, ką jisai daro. Vežia. Jis šiuo atveju žengė žingsnį arabų pusėn, o po to pasitaisė ir žengė pusėn Izraelio pusėn žingsnį. Tai jis tiesiog užėmė tokią centro poziciją. Ačiū jums visiems, kad buvote čia, kad žiūrėjote mūsų sugrįžtuvį laidą. Kitą pirmadienį mes vėl susitiksime ir mes jau sugalvojame, apie ką mes diskutuosim. Mes vis dėlto paklausim. Ar mus čia visus išdūrė su visais tais pažadais? Žiūrėkit, mums reikia tikrai rimtai pakalbėti. Ir apie vaikų šitą klausimą, kad ir šitos reformos, ir apie miškus. Negalima šito palikti ramybei. Reikia valdžios klausti. Valdžiai reikia įtarinėti pačiais baisiausiais dalykais, nes valdžia tvirkina. Susitiksime lygiai po savaitės. Viso gero.